Ukanoti toliai švytintis melsvai, vaiskus paslaptingi. Virš vienišų miškelių subliksi seniai čia gyvenusių žmonių numylėti veidai. Paskui atsiranda ir jų figūros. Meiliai niuodami apsikabinę jie pradeda šokti, žiūrėdami iš aukštybių mane. Vyruojantis jų pavidalai kažkokios blyškios, pavojingos akis. Mėla Jolita, tu vis dėlto gera esi. Aš nežinau, ką būčiau galvojusi, nesulaukdama tavęs parvažiuojant. Kai telegramą gavau, tučtuojau švarkas ant pečių, į paštą ir persiunčiau tau 50 rublių į dailės instituto adresą. Galvojau, kad gausi. Vis geriau, kai norisi rūbų ir pavalgyti, turi už ką nusipirkti. Tik nesigailėk, pirk ir saky, ką reikia, atsiųsiu. Jau taip vienais nervais tu gyveni, o jei trūkumai, tai baisu. Už tai prašau tavęs, ką reikia, kokį tik žodį, parašyk, pranešk, aš tuoj atsiųsiu. Gaila, kad teks dabar vėl tavęs laukti. Taip norėjau tave pamatyti, pakalbėti. Pas tave ten svarbiau dabar. Tik labai nesinervuok. Bus viskas gerai, kaip ir turi būti. Kaip tyčia mes kiaulę pjauname tik rytoj. Mes žinome, tavęs nebūtume išleidę be skerdienos. Bet ir smarvės būtum pamačiusi namie. Jie dabar įkyri, bet pagaminta skani. Tai apie penktadienį, 23 sausio, išsiųsiu tau siuntinėlį su dešromis, rūkytomis ir šviežiomis. Tai kai gausi pranešimą, tai reikia tuoj nueiti, kad pašte ilgai nestovėtų. Kai tie baisiai egzaminai baigsis, aš atvažiuosiu. Arba tu galėsi parvažiuoti. Aš tai galėčiau atvažiuoti, bet bijau tau sutrukdyti. Tikiuosi, kad tu man parašysi, kaip daryti. Darysiu, kaip tau bus geriau. Bučiuoju. Mama. Iš Egilio užrašų. Miestas Suras. Namas. Naktis keldėjo juodus tamsos gabalus. Sapniškas sidabro šviesa užlėjo tolimiausius plyšius. Mėlyname vandens šilke blėstantį mėnesieną žydrame šonaktį buvo nepakartojama. Vos girdimai svirpavo virš vandens plaukiančios orinės būtybės, kitų sferų garsai ir astraliniai kvapai liejasi tiesiai iš dangaus. Jutau švelnų nakties dvasių prisiartinimą. Už gyvenvietės atvisko niekur neregėtos chaotiškos spalvos, subėgančiai šerkšnotai šešėliais ir lediniais bliksniais, nuo kurių man pamėlo oda. Aš visada žavėjausi senstančiais dangaus kūnais. Ir dabar pati seniausia planeta užlėjo mano širdinę žemišką geltoną. Tarp galaktinių prarajų tyloje tūnojo primerkęs akis. Dangaus šviesuliai lietai sukosi, girždėjo žemės ašis, visi garsai pynėsi ir sklaidėsi. Pamažu pro šalis linko naktiniai gamtovaizdžiai. Matinė mėnulio šviesa pati nejudėjo. Tik sidabruojančiais pakraščiais atsirito didžiulė šviesos danga ir sustingo ore. Šventoje tyloje nuėdėjo šviesos dūžiai. Ir spindinčių giltinėlių virtinės nuklepsėjo Etiopijos sidabrų nuklotais takais link griuvėsių. Dangus viršangos buvo pilnas šaltų žvaigždžių. Į mane nustebusiu žiūrėjo šumerų sielos. Lietai krentančios nesvarios medžiagos sluoksniai pasiekė mano ausis.
toks nesamas garsas, neįsivaizduojamas. Ar tu girdėjai? Paklausiu save. Ach, taip, taip, bet kas čia? Kas tai stebėjosi? Ne, ne, palauk, ne, ne, murmėjau. Ir šit tamsios apkūnės moteris pasirodė iki pusės ir pradingo naktyje. Buvo girdėti, kaip jos eina per žolę, braunasi pro krūmus. Ir tuo išnyro kitos, praūžė pro mane kvatodamos, pusnogės, šaltodės, žaliai nugrimuotais vokais, tuščiomis, gražiomis akimis, neprijaukintos, laisvos, plasnojančios jonais, kimčiodamos apyrankėmis, lapų šešėlių merginiais nudiržuotais veidais ir pranyko tolumoje. Virtau druskos tulpų. Iš nuostabos norėjau surikti, bet burna buvo iškimšta mėnesiena, lyg stiklo vata. Medžių guotai tamsus debesėliai tarsi plūkavo mizganoje erdvėje, bet nebuvo jokio vėjo ir niekas nejudėjo. 12 juodų paukščių, ištrūkusių iš gudaus miško, nuvasnojo nakties dangumi, neždamėsi rutulio formos kažkieno sieną. Įsuptai baltą ploną drobulę, panašią merlę. Vienas jos galas nukarės vilkosi pažemiui. Šviesią paslaptingą naktį, gilę žiauriai išbliškusią naktį, po nimfų mėnulių prašnežuavo juodi paukščiai su siela. Triskančios drožės dar ilgai, ilgai neišnyko iš mėnesienos nutvėkto kraštovaizdžio. Žiau, išilgėjęs mėnulio pirštas bakstelio ten, bet toje šviesos karalystėje dabar išpatavo vien skaidros tolumos. Tada atsilapojo daug durų. Tarp durise sujodavo žmonių siluetai ir ėmė groti įvairiausiais instrumentais. Aš svaigau, svaigau. Jau niekas pasaulyje tos melodijos nepakarto. Paryčiu duris užsidarė. Mano veidas po storų dulkių sluoksnių išsiskleidė brėžmai pumpuras. Sužė kraujas ir pajutau savyje galingą jėgą. Numezgiau vieną kojinę mužikę, kitą bajorę. Taip išėjo. Panešiosi gal kiek, juk tu norėjai. Įsidėk gumą. Iš vidaus siūlę nukarpyk, nes iširs kojinė. Atsargiai užsimauk ant kojos ir niekas siūlų nematys. Vietos buvo įdedu dvi knygas. Kągi daugiau įdėsiu. Reikia susitarti su tavim, kada siuntinį per autobusą įdėti. Jeigu kiek sušiltų, gal man atvažiuoti kovo mėnesį? Lik pradžioje? Kaip tu pasakysi? Parašysi man. Dėl savo tų nemalonumų nepulk tik į paniką. Tu žinai, kad gyvenime daugiau bėdų, vargų, ašarų, o gerumo menkutės dalys. Reikia tikėtis, kartą ir pas tave į svečius ateis kas nors gero ir gražaus.
neprarask vilties. Kaip visada tu vaikelis tumi tas tave užgriūvančias nesėkmes. Reikia ir dabar daug valios ir ištvermės tau. Nežinau, bent man taip atrodo. O visą laiką užsidarius labai tave paveiks, bijau. Kada į Vilnių važiuosi? Reikia gal ir nekažin ką, bet reikia pažiūrėti. Svarbu būti nors kiek sveikam. Ir mane labai blogai oras veikia. Pradėjau gerti nervų arbatą. Reikia geriau. Gal ir tu rastum, kur vaistinėse užsiplikytum. Ir vakare, ryte po stiklinę išgertum. Vaikeli, nesinervuok. Labai lauksiu tavo laiško. Tavo laiškas man geriausias vaistas nuo nervų. Neužmiršk tai. Tėtukas slogom serga. Turi vaikščioti vargšas, kai namie liepia visą dieną miegoti. Taigi kojinės, mužikė ir bajorė. Taip norėčiau pas tave atvažiuoti. Bet ne anksčiau šiais kaip kovo pradžioje. Bet parašyk, kada tau atsiųsiu siuntinėlį su vakuotais stiklainiais ir kiaušinių galėsiu įdėti, jei norėsi. Gailiuosi, kad tau pinigų neįdėjau. Tau yra sudėti. Na gerai, kai atvažiuosiu, atvešiu. Jie dėl tavęs skirti. O jei turi kiek, tai negailėk dėl valgio. Rūbų tau užteks pakolkas. Be to dar bliuskutė, du mėgstukai, sijonai lyg išeis, du numėgsti. Bučiuoju. Mama. Pernykščių lapų rudumo plaukai brūkštelį pro lango stiklą. Moteris praėjo. Dar vasarai buvo šeško patelė. Abu mėgdavo slėptis juodųjų serbentų krūmose. Atpažinau jie iš akių, iš smailaus veidelio. Jie sunaikino daugybę vištų. Nukandė galvą sirbė šiltą kraują. Kas liko, ta paskui gerai miškė išrūkęs valgė. O skanumėlis. O tu gražuolė, dink man iš akių. Pasiskubink. Tada laukia išsilgę tėveliai. Tėvas puodus dieną šveičia. Močia naktį uodegą nušluosto stalą. Ir puota prasideda po vidurnakčio. Regi rusva itin kvepianti dumelį. Vinguriuojant naktį tiesiai iš kupstynų. Skubėk, švelnė Vilnė, pakol namelį dar neprasmego žemėm. Rytais daugybė švytinčio dulkelių susigeria į kūną. Ir gauni kitą pavidalą, baugų paslaptingą, seniai čia mirusio žmogaus. Švykščio, dar švykščio, neišskridė paukščiai.
Ilga suknia prisivėlus varatinkliu, dulkių spalvos plaukai. Gyvenai čia prieš 150 metų, dar neišsiskleidus kaip reikiant. Niūri, sunkaus būdo, rūkas ir šaltos dulkės, rudenėja. Laikas būtų išskristi, deja, skauda sanarius, baisiai geltonėja pirštai. O gal čia nieko nėra, sunku suprasti. Skaišioji rudens plynė ir tylus didelį juodvarnį, kaimėtis kinobolius pasilipęs ant kopečių. Iki pat vienkino suplūdė saulės spinduliai, kelioje medžių auksmėje rymau ant balto vieškelio. Vandens mėlynumą žlibina šlamėdamas sparnais, per veidą plaukia gulbė, tylu, tuoj nukris. Pirmasis lapas. Pelės keurą naktį bėginėjo veidų, kando motinai krūtinę. Baimė gličiais sparnais linko pasieniais. Per tušias kamaras siubavo žvakė šviesa ant palangės keurą naktį. Apyblanda buvo tamžalė, dregna, skausmingai dunksėjo širdis. Tai mažytės įžūlios pelės, blizgančiom akim ir laukinis kvapas. Rūpios didelės žvaigždės šaltame gedrame danguje, keistos duminės juostos, besisukančios prieš akis tolimajame kambaryje. Raudonas kelias per kaimą, lapais nuklotas, raudoni krūmai, klevas už sodo, nebemeta šešėlio. Rauda bežadė, tu purplelių žvijoklių, purpuro, skai svaras sienos, tyli, verkia tik lapai ant žemės, paskui dėl čia apšviečia sustingusios lūpės. Moteris vaikštinėja, džimčiodama sidabriniais batais, švelnus obolių dvelksmas iš sonų pro langus, siaurutis dirželis mazganos mėnesieną. Tuoj gimtadienis, gausi dovaną iš Paryžiaus, ramybę ir galėsi mėgautis iki pat senatvės. Girdžiu, ji tebe vaikštinėja. Už lango sodas šlapias, tamsiai geltonas, krištolo taurėje sustingęs laukas, skaidrus rudenis sovinis ir drungna saulė. Lietaus lašais apkritęs stiklas, žioveido šypsosi, neprieinamoje, nepasiekiamoje tolybėje. Oi, trimulį, tu trimulį, šviesusis raktelį pievos vidury, juk viskas dingo sumaištyje. Lėsuojantis vorai, pelinais apkartusios pievos, prieš vės užvilgę šermukšnį, šliežuojantis miglinai aplink veidą. Kaip greitai virto dulkinis, brangiausia šypsena, kaip greitai kūnas suiro, o rūkas vis tamsėjo, nujoduliuodamas pamažu pragaro garuliais. Tavo laiško dar nėra. Per greitai iš tavęs laukiu laiško. Norėjau eiti skambinti, bet pas mus šaltas sniegulis laksto. Toks ir pavasaris. Nepaaiškinau tau, kaip skaniai pasitaisyti tą veršieną, mėsytę. Reikia tik su sviestu. Jei dar turi mėsytės, jei kepsi, būtinai su sviestu. O jei virsi, pavirkiek, dėk grietinės ir sviesto. Pajusi labai skanų skonį. Pliuskutę jau numeskiau, liko tik apdaila ir šniureliai,
Čia jau greitesnis darbas. Bet kokia bus, nežinau. Patiks nešiok, nepatiks parduok. Palikai ant stalo virtuvėje savo kosmetiką. Tai jau tavo pačios kaltė. Jei kada siūsiu bliskutę, bet to gavau lauktuvių du apelsinus. Įdėsiu ir tą kosmetiką. Jei dar ko nori, parašyk. Tai viską atsiųsiu. Rašyk, susitarsime. Išsirašiau visus eilėrašius. Dabar tenka laukti, kada Joniškyje bus poezijos šventė. Jei atvažiuotų autorius, tai man vertėtų nueiti. Ir vietoje knygos paduoti prisirašytą sąsiuvinį, gerai? Oi, oi, kiek tulžės daug juose, skeletų, paliegėlių ir taip toliau. Pasibaisėjau. Bet to man ir taip graudu. Bet dabar beveik kiekviename eilėraštyje marios tulžės. Yra vienas kitas lyg iš praeities, švelnus, daug nusakantis. Bet dauguma kelia pasibaisėjimą. Tu neduok daugiau savo nebaigtų eilėraščių. Niekam skaityti ir neimtų į širdį, ką apie juos sako. Ir taip jau tavo kūnelis sveikatėlis nebėra. Nežinau nei ką begalvoti. Einant tau per didelį tiltą, vėjas pūstels ir tavo besvorį kūnelį stovylėlę gali nunešti į upę. Kas ta upė ar neris, ar nemonas, nežinau. Kai vėjas bus pėsčia, nevaikščiok. Parašyk, kaip parvažiavai, ką radai, ar viskas tvarkoje. Kaip su banku, ar jau susitvarkiai? O mes jau anglių dėl žiemos jau 2 tonas nusipirkome. Parsivežėme. Sekmadienį tėtukas paršelį nupirko. Nieko. Ėda. Toliau matysime. Kada teks į daržus užeiti, nežinia. Nei namie, nei laukia. Daržų žemė šlapesnė už lietų. Aš kasdien 6 valandą ryto važiuoju į pieninę. Dar paršelis prisidėjo. Vištą užleidau, bus gegužės pabaigoje vištelių ir vėl mažiukus auginsiu. Bet oras, oras, lyg vanduo. Virtuvę kasdien kūrenu, šildausi. O tavo kambarys tikriausiai šaltas, nebešildomas. Bent su pūkine užsiklok. Tai tokios bėdos pas mus, svarbiausia su daržais. Kelia nerimą, gal bulvės ir užaugs. Didžiausia nerima man kelia tavo sveikata. Varto, ką randi iš daržovių šviežių, pieniškų valgių daugiau. Alaus išgerk dėl apetito. Nežinau. Nežinau, ką galvoti. Būtum pas mane namie, matytum, kaip tave pataisyčiau. Tu skudurų nepirk, tik maisto žiūrėk. Tu žinai, man nieko negaila dėl tavęs. Kam tau krimstis, kankintis? Ar kūryba? Ar piešimo darbai, ar eilėrašiai, kas bus dėl tavęs, niekas nepabėgs. Jei sveikatos neturėsi, būsi niekam nereikalinga. Rašyk, lauksiu labai. Bučiuoju, mama. Thank you.
Jos agurklės strazdai švilpauja. Lietingas, lietingas pavasaris. Tavo tušti langai virkauja drumzlinom ašarom. Vanduo bespindėsio. O, liūdnasis vanduo. Gegužės rūkas virš sodo. Vakarais visos durys užrakintos. Mėtų jūra užiskilusio stiklo. Violetinis lotelis, juo aš ir išplauksiu. Va, prie pašiūrės dar tupėsi dabrinės katės, įkypo makim. Kožės nupsodamos apačioje degantį sodą. Jau baigėsi pavasaris, šalta prasidėsiančios vasaros pašvaisti, po negyvai nupilkusių dangumi, varlės liovėsi kurkusios. Jos gana prieblanda juduliuoja medinės pirkios kampuose. Skraido pienių pukai, švytintis nerealus. Liktos katės, tos išbalusios katės, ilgomis riebiomis uodegomis.